Sveiki visi atvykę į dar vieną video. Prieš vienas video aš tiesiog pasakysiu, kodėl video dažniausiai būna arba vėlai, arba iš vis kartais nebūna. Taigi šį kartą tikrai nėra problema, nėra iš mano pusės. Šį kartą problema yra, kad YouTube'as tiesiog nenori man įkelti video, taigi prieš kelias dienas kėliau tokį video, ten buvo mašinų modinimas ir liko apdoroti keli procentai ir ten buvo kažkiek ten sekundžių likę, taigi aš pašėrinau tą video visur ir tada tiesiog nepasižiūrėjęs niekur nuėjau, nes tada jau buvo, nežinau, man atrodo, arti 12. Taip kad galvoju, įsikels, visi pažiūrės, viskas bus gerai, taigi. O po to kitą dieną tiesiog kažkaip nepažiūrėjau aš tą video ir galvoju, nu ir taip viskas gerai turėtų būti, tai nepažiūrėjau to video ir vakare aš gaunu pranešimą, kad tiesiog kur yra video, aš ten iš tokio žmogaus ant pranešimo, kur yra video, ir paklausiau, koks video, ir jis pasakė, kad naujausias, ir aš nuėjau, aš galvoju, kad viskas yra gerai, tai nuėjau pasižiūrėti ir vis dar rašė, kad video yra apdarojamas, taigi to video nebuvo visą dieną, aš jį aišku po to perkeliau iš naujo. Šiandien tas pats buvo su šiandienos video, tiksliau, vakar dienos video, kad neįsikėlė ir tiesiog teko man iš naujo perkelt. Man atrodo, tas video prieš tai, kur mašinas modinau, tai man atrodo, jis dar yra keliamas. Tai va, tai nežinau, kada šitas video įsikels, bet šiandien bus vienintelis šitas video, dėl to, kad nebespėsiu nieko kito padaryti, nes YouTube'as tiesiog man taip suveiksta ir nežinau, kiek kartą šitą video kelsiu, bet nu, priklauso viskas, aišku, nuo YouTube'o, taigi dėkui, kad žiūrėjote šitą video, nepamirškit komentuoti, prenumeruoti, laikinti, dalinti ir sutiksime kitą kartą. Iki!